Sikas. Mate. Zombie. Dang. Mr. Blue, everything.
the strobing lights, bucket full of dreams, I'm a butterfly who spreads his wings and flies through the colors of the night. We got the stars up high, wild fantasies flowing through our minds, ready to be set, it's fine. Under the purple sky, I'm a bird. Как снега свечинг, это и так спать, как и ютубе. Никакого геноя нет. Трешик. Цептин, бля, мы с ней жить, рейк, ты еще перейта створкита. Хорошо, ва... Но, what the fuck, аж не дам сажу. Гер, как не ишмета. Гали, типа, пасикейс, о, механизм, бишки, саписта. А ну, уж так справедли. Turim mes, jas turim vienas dienas. Kiek laiko mes ir turim? Aš nežinau, kiek aš noriu išvejau. Esam visi 3 valandų. %. Nu taip realiai jau reiktų naujų lūrą, bet...
Man jau čia reikia vitreitą pamažą. Ar iš kaip per didelius.
Hát ne a Well Stream az gömbbe. Not that. Trying to step back and see the view from above, 'cause I know that nothing lasts forever. And I try to crack this iceberg open till it shatters through the ocean. I wanna make shockwaves, I wanna make shockwaves.
Nu ta fuck, nei viena gebima, hello? Let, man negali būti, kad nei viena. Strike.
Karas užkybo per visą naktį, mažiau paso.
Ay zenderi zenderi zenderi. Чего спрашиваешь? Mm-hmm.
Drįsia dar praspininti. Čia Zanderis. Stabak.
Pegasus'tan aldım. Böyle nice bot aktive. Nerede? Sıcak VK. Yılına spot da nice. ZVK nemoka naudotis, ten nėra ką ten naudotis, pas viskas nuotraukas rodo, kur gaudai ranko gaudai, tai nežinau, ko ten nemokėt, nuotraukų žiūrėt nemokė. Na tai taip ir sakė, kad nežinau. Oh my god, kaip pakirtant linkės. Aš, le, čia galėjau svaužyt. Oh my god. Bet tai ką iš jų svaužės toks. Toks smaliugas. Vos paspūlinu, aš nesulaužiuosi. Kažkoks. Va, kas šiandien yra? Šiandien antradienis, ane? Jo, šiandien antradienis. Bet čia Zanderis. Čia va Zanderis.
Peccato kelbe, aš nesuprantu, kokia padubė šią kelbę. Nieko, registruotis nereikia. Kam tu registruojas, jį nebūtinai registruojas. Tiesiog atsidariu puslapį, paskrolinį į apačią, pasižiūrėsiu, susirandi, ko tau reikia ir viskas. Aš nebeatsimenu ten su ta registracija, tai... Bet man nereikėjo registruotis, tai... Kai man, kai aš nedomu. Tuos smiltės kaip mane nervina. Bet vėl tie zanderiai, nu lemba, nu... Thank you.
Dizaineriai taip mechanizmą drožė, va bušpis. Speedrunning the next Need for Speed. O my god, visur užkibę. Dar vienas dandas. Tas dandarį nervuoja.
Another small part. Not
Domo, ką aš šiek kurva, kurde, nei spurda, nei ne, visiog kelta.
Nem, mert a dugna nyájt, sziplek. Конечно, блин, вас пур давят, и сынный. Baltic Sturga šimtą. O to pačio visi Baltic. Ai, man irgi Baltic šimtą. Praip. Įdėsniu šį kartą.
Baltikai, gal apsiramink vieną kartą ir iškiukį paviršį. Žinau, kad nenori čia apsiduoti, bet žinai, kuom baigsis.
Am bine a noi traucți, dar... Ba, ba, ui, ba... Dic, ce abilea... Duvene...
pirmam užmėsiu šitą pasižiūrėsiu, ar gal... Gal kimba... Ir... Paita, įdekas kokias. Ant kairės smeltės sėdėm. Aik, tu smeltė. Pats tu kaip smeltė jau. To fudoj. O ne, smeltė užkybo, ne, o ne, pakeng sakau, ne, nusišnekėk, tam jau vaidenasi. Šneki, bili, šneki tik. Ant kairės fucking užmestas tasgi jerkbaitas durnelį. Smiltės nekips ant jerkbaito. Asa, eik tu. Neke, vėl išnekėt, kaip ir sakiau, nusišnekė.
A jo, tiksliai pakeičiau. Pamiršau, kad rytą pakeičiau. Tam buvo lydekų nebėra šitam mepe, what the fuck, buvo lydekų, dabar nei vienas nebėra. Visos dinga. Šneka tas, kuris žvejot moka, didysis žvejys. Kai ištrauksi erškėtą tokią kaip mano, tai paskambink, pakalbėsim, kad gal tada būsi geras žvejys. Reiktų su tą savo kembieną čia. Net neįdomus tas tavo kembienas lygus nuliai. Sako, fuksą pagavau, ble. Aš turiu meninę pagal fukso, ble. Tai ten reikia, va ten reikia skylo, kad ištraukt ant klinkęs tokią žuvį trinelį, o ne fukso, aš kalbu ne apie fucking dydį. What the fuck, kam tu man siunti, nereik man tavo nesąmonės. Ten tą meškirę būtum kokius
20 kartų per laužęs per pusę. Kaip atsikratyti egg daug? Yes. Accept item. No. Viskas. Ištrintas. Trauksiu šitą džerką. Nėr čia tų lydekų, galvau, plėt lydį kokį pasigauti. Bet nėra lydžių. Davai varam kokį Vine Revolutant prikolą, žiūrėk, kokius lydžius trauksiu senį. Čia dar tokiu nebūsi matęs. Ta niekas nėra tokiu matęs. Nežinai, kokie čia monstrai gyvena seni. Eik, tai šeriukė. Matos, kad niekad nespiningavai šitą mepę. Tik eilinį kart vėl nusišneikiu. Eini va šitą smagų spotuką. Traukia rytą. Pasikabinė pavadūką. 15 kilo pavadūkas čia. Iš trejus darasiai. Mama, čia tai prieš tą fucking... Man atrodo, drąsiai 100 galim esu, ne? Jo. Aš nežinau, kokį max esu pagavęs. Va, virim taip pabėgo. Nesna. Šitą mepę, ant ko šitą mepę vapšė žvejoja. What the fuck, čia yra catfish, lo. Ne, gal danų dendžerką, bet čia 001. Pas mane 003, neturi iš toje. Anka dirba lagauda.
Stena Salmon and Revias, Joint Vishingas and Spinera. Which are gan senai. Kas čia? Giant fish. Aš man atrodo kažką turi panašaus, palau. Ai ne, ne. Короче, бибис кеушей. Bet tikrai nesi čia gaudęs akujenų ledekų su ultralightu. Čia tai taip faktas. Stobaliai nesi. Čia parodys, kai dėdės gaudo. Su ultralightu. Tos ledekas. Kokį 40 spiduką. Kiek metrų turi? Štai 300, sakė. Užteks, jeigu iškips lydeką. Turėtų užteks. Kad kažkaip, blėt, lydžiai neaktyvus jokiam mepe. Nemačiu nei vieną lydžią. Opa, common roaches.
LastPass. Dar vienas aspas. Ai, ne, čia čiubas. Ko man raučas? Ne, čia man atba. Čia čiubas. A ne, aspas. The fact that Chubas Aspas throw the punish. Bruva, gerai kimba čia nais. O man raučas. A ne, čia lydis, pirmas lydis. Upa.
Okay, čia lygi nelabai yra. Dabar aktyviu. Net. Tam patikrinsim biškį. Aišku, biškį jau laikas nebetas lygiams, bet... Oi, dabar čia neatsijonu tiksliai, kur mėsti davau lygių. Tenais? Galim visos pusės pamėti.
Öyle derken вот я друг. О, мать, типа, о, да, кем бандит. Рик по бандит бутаны. Ого, еще гала. База Funky Mino F0002. Играем. Керей, тилю, не кольбейся. Žiūriu, nalaidykiai yra. Gerai, man reikia voblerio. Ten yra Innovas. Bet blembas ultralaito jau nebepagaudysi, aš jau tų lideko. Nes Funky Minovas per daug sunkus jau yra. Per daug sunkus. Galvojus Rocketų gaudyti ar Fortuną? Ei, Rocket. Ir 36. Man reikia užsidėti kavliukas geresnis. Iš ko. Neturi kavliukų. Субтитры
Va, kur čia tiksliai? Ai, nuo ano tiltelio, ne? Ano. Davai, Vasia, padarim gevėjų iš tavo akaunto. Duosim tavo akaunto kažkam. Ne, prieš šitą tritelio, kur aš einu. Čia nuo leptelio reikia mėtot. Jo. Gerai. Pasirodo bus sunkiau nei galvojau. Toli nenumetu, vau. Okei, šitas žaidimas darosi dar įdomiau. Reikės gaudyt su kaliberiu. Su kaliberiu. Bet kad kaliberis irgi neužimė tą nieko daug. Na, įsimėdė pataik. Ką nori iš manęs? Hello, hello. Ką nori? Nieko. Tu čia man rašai tada? Negal parašyt? Be reikalo nerašai. Rašau. Pasirodo. Ui, ten rašai. Žinau, ko tu nori, tada serverę nori. Nu, gal ir jungti, jeigu nesunk, žin. Tavo salą jau išniukinu, nesijauk. Na, ne, tu čia išniukinu nebent. Tai jo, sakau, išniukinu jau tavo salą. Na, ne, reik patikrinti. Čia streamą, kurio momentu? Ne, vakar, kai išėjai off-stream, tiesiog. Ne. Drakonį krektorį pastačiai ir ištaškiai. Sakau, vis tiek, sakau, jau nebežaisi. Žinai, čia streamą gali, matau elektrum, tik tai, ai, bronzą, ar ką čia gendanai? Jo, tiek struglinu dėl to bronzą, bet pasirodo man ne bronzą reikia, o reikia... Ajo, tą koperio atsakau reikėjo, bet tai taip sunkiai gavau jo 3 blokus ir plėt reikia bronzos, ach. Tai jo. Būna, būna. Visiems pasitaiko. Tai jo, pasitaiko, aišku. Aš jau ir dainamo pasistatė normalo. Ja, pasistačiau.
Dynamatom, magmát.